Sveiki visi susirinkę. Greičiausiai, kad dar vis turėsim prisijungiančių, besijungiančių, tai jūs patys šaunoliai, kad atėjot anksčiausiai ir girdėsit viską. Tai šiandien susitikom pasikalbėti labai labai karštą temą. Lietuvos nekilnojamo turto plėtros asociacija subūrė šią diskusiją ir pakvietė puikų ekspertų panelį pasikalbėti apie tai, kas nuo praėjusių metų rudens labai stipriai diskutuojama visose industrijose, tai dirbtinis intelektas. Na ir šiandien pabandysim kiek įmanoma, kiek spėsim prieš šią valandą sužinoti, ką mes jau dabar šioje temoje veikiame ir naudojame ir lygiai taip pat, ką galėtume nuveikti ateityje. Taigi, norėčiau pristatyti mūsų diskusijos dalyvius. Tai būtų Aurelija Rutkauskaitė, Trinity Jurex partnerė advokatė, Raimundas Kurdenis, Jung Vilnius direktorius, Vytautė Jonaitė, Technopolio paslaugų ir NT grupės vadovė ir Rimantas Glebauskas, JIT Lietuva administracijos vadovas ir valdybos narys. Taigi turim puikią, labai gražiai išbalansuotą grupę, turim du nekilnojamo turto verslo labai svarbius žaidėjus, ar ne, vieną iš daugiau iš komercinės srities, biurai ar ne, taip pat gyvenamojo turto vystytojus ir lygiai taip pat turim teisės ekspertus ir būtent technologijų ekspertus. Tai nieko nelaukdamas, visų pirma ir norėčiau užduoti klausimą tam technologijų ekspertui, kuris praktiškai net ir asmeniškai gyvena ir išbando pats pirmasis labai įdomias naujoves. Gal galiu išduoti Raimundui paslapti, kad Raimundas turi netgi rankoje įmontuotą mikroschemą, kurią gali savo visiškai išmaniame biuro pastate atidarinėti bet kurias duris. Ir tai va, Raimundai, prašom pasidalinti patirtim. Ir klausimas jums būtų labai paprastas. Šiuo metu yra labai sunku atskirti, kur yra ta riba tarp išmanių technologijų, visų išmanių namų, išmanių miestų ir būtent jau dirbtinio intelekto. Tai jeigu galėtumėt, padėkit mums suprasti, kuo tai skiriasi. Tai ačiū, kad pristatėt. Iš tikrųjų, ta riba yra ganėtinai slidi. Taip, mikrofonu nelabai moku naudotis, tai jeigu ką. Labai slidi, kadangi technologijos, tos išmaniosios technologijos, jeigu mes apie pastatus kalbam, tai jos vystosi jau 30 metų ir tai yra procesas. Nėra kažkokio baigtinio dalyko. Atitinkamai ir tas dirbtinis intelektas, jis atsirado jau ne dabar, tik šiemet čia mes pradėjome labai daug šnekėti bendroje visuomenėje, bet iš tikrųjų tie procesai vyksta gerokai anksčiau. Ir jis įsilieja į tai, pradžioj projektavime, paskui gamyboje tų prietaisų ir pamažėlė ateina į valdymą pastatų, bet nebuvo tokios ribos, kad vat nuo šio momento tai jau yra dirbtinis intelektas, o tai buvo išmaniosios sistemos. Faktas, kad dabar rinkoje kol kas tas, kas komercinėse objektuose ar netgi privačiuose, tai dar yra išmanus namai ir išmaniosios technologijos, kur dirbtinis intelektas kol kas mažą rolę turi. Bet ta revoliucija jau jinai prasidėjo ir tos bangos nebesustabdysi. O skirtumas, matyti, yra pagrindinis tas, kad dabartiniuose išmaniuose pastatuose ir namuose technologijos paklūsta labai griežtom taisyklėm. Tai yra, jeigu pakilo temperatūra ten kažkiek arba drėgmės lygis, padaryk tą, įjunk tokį aparatą, pasiek tą lygį ir panašiai. Duomenų naudojama kol kas didelis kiekis, bet nemilžiniškas. Ir kai jau dirbtinis intelektas į tą reikalą įsijungs, tai apims žymiai daugiau sričių ir visa tai veiks bendrai. Ir dirbtinis intelektas pasižymi tuo, kad jis mokinasi. Ne tik mokinasi iš žmonių jam suteiktos informacijos, bet ir iš savo sprendimų ir analogiškų sprendimų, kad ir, sakykime, kokioje Amerikoje. Jeigu yra panašus pastatas, tai mūsų pastatas gali lyginti sprendimus priimtus tam pastate Amerikoje ir jeigu jie buvo geresni, pasiūlyti juos įdiegti pas mus. Tai va čia jau bus kaip ir dirbtinis intelektas. Labai ačiū, Raimundai. Kaip minėjot ir netgi teko ir pačiam matyti ir pademonstravot, kad savo išmaniojo telefonu dabar iš esmės galite valdyti, bent jau stebėti praktiškai visas pastato funkcijas, ar ne? Ir minėjot, kad sekantis etapas tikriausiai būtų iš tos skaitmenizacijos nueiti dar žingsnį toliau ir net savo išmaniajam pastate planuojat ir naudoti tą dirbtinį intelektą, ar tiesa?
Tai jeigu apie tą dalyką, kad išmaniuoju telefonu kažką galima valdyti, tai čia išmanumo yra nedaug. Tai yra tiesiog jungiklis kitoje vietoje, kišenėje jūsų rankoje. Tai čia daugiau tokia modernesnė tą pačią dalyko versija. Bet kalbant apie mūsų pastatą ir išmaniasias technologijas ir galbūt net dirbtinį intelektą, tai vienas dalykas yra pas mus jau įdiegtas, kuris susijęs labai tiesiogiai su dirbtiniu intelektu, tai yra valdymas pastato balsu lietuviškai ir tam, kad pasiekti tą, kad pastatas suprastų lietuviškas komandas, buvo pasitelktas dirbtinis intelektas, ne mūsų, o vieno iš lietuviškų startupų beje, kuris apmokino tą sistemą, treniravo tą sistemą ir jinai vis tobulėja treniruodamasi iš kuo daugiau tų komandų išgirsdama. Tai tai jau yra tiesioginis dirbtinio intelekto panaudojimas. Ką mes numatom dabar kaip galbūt eksperimento kol kas tvarka, neišleidžiant kol kas į rinką, tai kartu su VGTU arba dabar Vilnius Tech mokslininkais išbandyti ant mūsų pastato sistemą, kur kamerų ir specialių daviklių pagalba bus nustatoma žmogaus nuotaika, jo fizinė būsena, tai yra, pavyzdžiui, širdies dažnis, akių išsiplėtimas, judesių greitis ir panašiai. Iš to daroma išvada, kokioje tos būsenoje pavargės, įsitempęs ir panašiai. Ir kadangi pastatas yra išmanus, galima duoti komandas, kurios leis arba tave nuraminti, tai yra pašildant, pavyzdžiui, klimatą, padarant šiltesnę spalvą, šviesos, arba duodant daugiau deguonės, ir tave privesti prie tos būsenos, kuri yra reikalinga šiuo atveju darbui. Namuose veiktų šiek tiek kitaip. Tai čia jau bus tikrai dirbtinio intelekto sprendimai, bet kol kas mes eksperimentuosim ant savęs ir dar neleisim į rinką, bet ką gali žinot. Ačiū labai, Raimondai, už pasidalinimą. Aš manau, čia idealiai iš karto tiktų iš karto užduoti klausimą mūsų teisės ekspertai, advokatai. Tai kaip visi šitie davikliai, kameros ir visi kiti dalykai dažniausiai sukelia daugiausiai vat, visiems ir nerimo ir tokių užduoda klaustukų. Tai kokiegi vis dėlto šioje vietoje yra teisinė aplinka, ar ne? Kaip veikia reguliavimas? Ar čia kažkas labai bandys uždrausti, stabdyti tas inovacijas, ar vis dėlto kažkaip kitaip? Kol kas tas reguliavimas yra turbūt labiau fragmentuotas negu centralizuotas, ar ne? Mes visi laukiam ES teisės akto, kuris reguliuos jau dirbtinį intelektą kaip produktą, bet kol mes jo neturim, tai mes turbūt čia, kalbant apie šitą stebėjimą žmonių, kalbėsim apie bendrai duomenų apsaugos reglamentą ir asmens duomenų tvarkymą. Tai, na vėlgi, toks sprendimas turbūt kelia grėsmių, bet yra įrankių, kaip pasitikrinti ir suvaldyti tas rizikas. Ne? Tai teisininkų toks darbas turbūt dabar yra labiau apie prevenciją ir apie jų suvaldymą, tai tikrai niekaip turbūt teisės aktai, na, tokios pažangos technologinės nestabdys, na, bent aš taip vertinčiau, stabdys technologijų veržimas į asmeninę erdvę gal per daug, ar ne, ten, kur aš nebenoriu. Tai arba, nu, pasirinkimo galimybę turėtum turėti. Tai ta linkme yra iš principų lygyje, atsižvelgiant į žmogaus teises. Tai jeigu mes kalbam apie tokį vat, nuotaikų stebėjimą, na, man turi būti labai aišku, kad mane stebi, man turi būti labai aišku, kas vyksta su aplinka ir kodėl tai yra daroma, ar ne? Nu, tai reikia rasti turbūt pateisinimą, kad taip mes išvengsim kažkokių, nežinau, nelaimingo atsitikimo darbe ar dar kažko, ir tada galima ieškoti būdų, kaip legaliai padaryti tokį sprendimą. Ačiū labai. Norėčiau toliau kreiptis į mūsų nekilnojamo turto verslo atstovus, ar ne? Kadangi Rimantas jau pasisiūlė, galim pradėti nuo Vytautės. Ir Vytautė, jeigu gali trumpai pristatykit, tai kas tai yra per įmonę Technopolis, ar ne, galbūt tikrai ne visi žino. Ir klausimas būtų toks, ką jau dabar naudojate, ar ne, savo veikloje, kokius dirbtinio intelekto sprendimus jau šiandien naudojate savo veikloje? Tai pradėsiu nuo to, sveiki visi. Technopolis yra nekilnojamo turto įmonė, Vilniuje valdanti didžiausią biurų parką Lietuvoje, susidanti iš 6 pastatų, bet šiaip tai įmonė yra tarptautinė ir veikia 6 šalyse. Čia tokia magija skaičių gavosi. Iš tikrųjų, tai kadangi pastatai, verslas, kaip sakėt, yra nekilnojamas turtas, bet netikėtai išmano intelektą pradėjom, tiksliau ne išmano intelektą, dirbtinį intelektą pradėjom naudoti marketinge.
Ir marketinge pardavimuose pirmiausia jis atsirado. Suomijoje naudojam partnerį Zefram įmonę, ir kuri automatiškai atrenka duombazę įmonių, kuriuose vyksta pokytis, kuris gali arba tikėtina, kad lems pokyčius ofisuose. Tai atrenkama bazė ir dirbtinis intelektas įsiunčia tų įmonių vadovams laišką ir sakydamas, kad sveiki, ponas direktoriau Tomai, aš esu dirbtinis intelektas, matom, kad pas jūs įmonėje buvo pokyčiai ir ar tai tikėtina, kad jūs ieškote naujo biuro? Jeigu taip, mūsų klientas Technopolis norėtų pasikalbėti su jumis apie galimybes ir pasiūlyti jums tinkamą sprendimą. Jeigu tas ponas direktorius Tomas atsako, kad taip norėčiau, tada jau yra perdodama Technopolio pardavimų žmonėm. Ir ši technologija jau yra pasiteisinusi. Suomijoje esam vieni iš stipriausiai dirbančių su šia technologija. Ir tikėtina, kad pradėsim taikyti tai kitose šalyse. Kita dalis – chatbotai. Turbūt visiems žinomi tie pagalbiniai laukeliai iškrentantis nuėjęs į svetainę. Ir nepasiteisinęs sprendimas dėja, bet išbandytas ir tikrai dirbtinis intelektas. Čia turbūt visi susidūrė su rezervacija kelionių, kai kažkas keičiasi, nueini puslapį tikėdamas surasti mobilų telefoną ir dėja tas pats chatbotas atsako, kad sveiki, jūs pasižiūrėkit užsakymą savo, ten nieko nėra. Tai dėja vis tiek žmonės ieško žmonių ir pagalbai bent jau klientų aptarnavime vis dar veikia labiausiai žmonės. Ir savaime suprantama, kai kalbam apie NT valdymą, tai pastatų valdyme mes taip pat naudojam. Kaip Raimundas sakė, negaliu sakyti, kad tai yra dirbtinis intelektas, nes dar pakankamai mažai yra pažengęs jis. Kaip mūsų partneriai dirbam iš tikrųjų Vilniuje su Exergio įmonė. Kituose šalyse kitus du turim partnerius ir šiuo metu yra lyginama, ką gali tos sistemos pasiūlyti, ieškoma tvarių sprendimų, kurie gali ateityje prisitaikyti. Pastatų valdymo programa BMS šiuo metu tik pradeda apdoroti duomenis ir bendrauti su tam tikrais algoritmais. Ir mūsų partneriai tikrina, kurie iš tų algoritmų yra labiausiai pasiteisinęs. Čia tokia praktinė kalba kalbant, tai jeigu rytoj snigs, kuris pastatų valdymo algoritmas labiausiai pasiteisins. Arba jeigu kitą dieną numatoma, kad bus labai karšta, kaip žmonėm užtikrinti tą komfortą biurose. Ir pradėjus naudoti dirbtinio intelekto tiekėjus dviejose pastatuose, iš tikrųjų trečias jau irgi dabar paruoštas yra pajungimui, tai bus taupimas nuo 20-30% priklausomai nuo dienos. Tai galim kalbėti turbūt ir apie tvarumą. Kaip žinia, pastatai iš savo kategoriją yra daugiausiai sukeliantis CO2, 38%, jeigu gerai atsimenu. Ir kol kas tos sistemos, kurios pastatų valdymo naudojamos, jos panaudoja tik 10% duomenų. Kaip teisingai jūs sakėt, nedidelė dalis dar. Tai 90% duomenų yra neįdarbinti. Tai kas bus, kai įdarbinsim? Tai vat. Ačiū labai. Tai iš to, ką girdžiu, liktai suprantu, kad einama link to, kad pats nebe menedžeriai, bet pats pastatas pradėtų mąstyti ar ne apie to biuro darbuotojo kokybę, nuspėti dalykus į priekį ir jam sukurti visą įmanomą komfortą, ar ne? Jeigu taip svajojant, tai turbūt būtų kalbama apie tai, kad atsikėlus ryte jum įkrenta žinutė į telefoną, sakydama, kad šiandien, jeigu važiuosite į ofisą, užvažiuokite į kokią degalinę kavos, nes jūsų kavos aparatas neveikia. Arba kad palenkit tą pusę gatvės, arba šiam likit namuose, nes numatomas renginys ir bus kam šeimėse targėdiški, todėl sutaupysit 2 valandas laiko važiuodami į biurą. Tai čia jau taip svajojant. Arba kad jūsų darbo vieta mėgstamiausia užimta, už tai geriau rinkitės kitą dieną važiavimą į biurą. Kaip žinia, šiandien yra tas nepilna darbo savaitė biure numatoma, tai čia tokias iš svajonių kol kas. Dažniausiai kol kas imama tik tai meteorologiniai duomenys. Neįtraukiant, kaip Raimundas ir sakė, jokių kitų. Tai ten, nežinau, eismo kamščių, ten savijautos kažkokios kol kas dar neimam, bet tai turbūt yra netoli matytis. Kavos dar, žodžiu, nesiūlo, ar ne, darbuotojams, kol kas? Siūlom kavą, bet nesu dirbtinio intelekto. Ačiū, Vytautė. Tai, Raimundai, tas pats klausimas, gal porą žodžių apie jį, ar ne, kas tai yra per kompaniją ir tuomet, ką jau naudojat savo veikloje, nes turit labai didelį ir patirtį, ir portfelį. Taip, aš atstovauju IT Lietuva įmonę, mūsų akcininkai yra Suomijai, Suomijos viena didžiausių nekilnojamo turto vystymo ir statybos kompanijų.
Ir čia Lietuvoje mes statom, parduodam butus, statom įvairius tipo pastatus, taip pat veikiam ir kelių tiesimo versle. Jau pastarosius 4 metus. Kalbant apie skaitmenizaciją, apie dirbtinį intelektą, tai aš norėčiau truputį pradėti nuo pat pradžių, nuo ko viskas prasideda, tai nuo informacijos, nuo duomenų. Tai be šito nieko nebus. Tai informacija, duomenys, jie turi būti skaitmeniniai, jie turi būti susisteminti, struktūrizuoti ir jau tada galima eiti toliau. Tai toliau paskui vėlgi tai yra įranga, kuri naudojama, tai yra programos, tai vėlgi tai yra dviejų rūšių programos, software as a service ir platform as a service. Tai vienos daugiau pritaikytos galutiniam vartotojui kaip aplikacijos įvairios, kur mes įmam ir naudojam, o kitos, kur tu pats jau kuri prisidedi prie jos kūrimo. Tai mes dalinai naudojam ir tų, ir tų, ir tas dirbtinio intelekto, sakyčiau, šiai dienai yra tik užuomazgos. Mes daugiau šnekam apie skaitmenizaciją ir išmanius skaitmeninius sprendinius, kurie mums padeda tiesiogiai veikloj. Nes, sakym, pastačius pastatą, atidavus jį jau valdyti, prižiūrėti, jau tada, kuri tą pridėtinę vertę, bet tau reikia to pradinio visos informacijos duomenų. Tai kalbant apie mūsų tą veiklą, tai pavyzdžiui, vėlgi vienas iš įrankių, kurį tiesiogiai mes gal nenaudojam, daugiau mūsų partneriai naudoja programėlę projektuojant sklype, planuojant projektuoti ir architektai, ir urbanistai, jie ima duomenys, ir ta programėlė iš esmės yra Spacemaker, kurią jau dabar nupirko Autodeskas didžiulis, ir urbanistai naudoja suplanuoti kvartalą įvertinus saulę, vyraujančius vėjus, visą aplinką ir padaryti produktą geriausią klientui. Vėlgi, tai reiškia ėmimas duomenų iš open source'inio, pradedant oro sąlygas, baigiant iš kadastrų, registrų, visą skaitminę informaciją, kuri yra prieinama. Tas labai pasiteisinęs yra Skandinavijoje, nes labai yra daug open source'inio duomenų, kuriuos tu gali imti ir naudoti tiesiogiai savo veikloje. Naudojam propeller programą, skanuojam dronų teritorijas, ta visą informaciją apdorojam, programą apdoroja cloudas, mes įmam naudojam kaip galutiniai vartotojai visą tą informaciją, kiekių skaičiavimui, įsivertinimui vietų, kur ką statom, kiek kokią reikia iš kas panaudot. Vėlgi, kai yra gisinė informacija, ta pati informacija naudojama tiek ekskavatoriai, sunkioji visa technika, kiek iškast, klojant kelius, asfaltus sluoksnis, turint priderintą programinę įrangą, jau žmogaus įsikišimo reikia minimaliai daugiau kontroliuoti, žiūrėti, o ne pačiam reguliuoti. Toliau projektų valdymas. Pas mus vyksta, naudojam IT4 programą vokišką. Tai reiškia, kad turim informaciją iš projektuotojų. Projektuoja pastatą 10, 12, 15 skirtingų projektuotojų, naudodami skirtingas programinės įrangas. Mes visą informaciją suimam ir sudedam į vieną pastatą, žiūrim, kokios klaidos, kaip suprojektuota. Iš tos informacijos mes dalinai jau sugebam apie 80% sąmatos automatizuotai suskaičiuoti, reiškia be žmogaus įsikišimų. Likusią dalį, ypač su inžinieringu, ten yra sudėtingiau, ten dar viskas vyksta pilnai rankiniu būdu. Taip pat skaičiuojam profitestą, paskaičiuojam projektavimo efektyvumą. Tai yra tam tikra metodika ir kiekvieno būsto projekto skaičiuojam, kiek jisai efektyviai suprojektuotas, tam, kad nuo to priklauso mūsų, sakėjim, įmonės veikla pelningumas. Naudojam Dalux programinę įrangą, kur irgi mums padeda valdyti projektavimą, matyti klaidas. Kadangi dabar projektuojam ne 2D, eina 3D modeliai, kiekvieną pakeitimą reikia matyti. Tau programinė įranga rodo, kur kokie pakeitimai įvykę, kad tu galėtų matyti, o nežiūrėti ir ieškoti. Ir tie patys modeliai, jie naudojami tiek gyvai atėjusi projektą,
ten turi būti siena arba jau yra pastatyta siena, tu matai, kokia siena bus, kokia vamžiai, visą inžineringą, visą informaciją tu matai ten toje erdvėje, kur jinai turi būti. Na, vėlgi mes šnekam apie tą projektavimą, tai yra 3D modeliai. 3D modeliai, tai čia pirminė ta informacija. Ketvirta dimensija pinigai, penkta dimensija laikas, šešta dimensija CO2 skaičiavimas, kas jau, sakykime, mes mūsų įmonė jau treti metai vykdomės tos skaičiavimus. Žinai, tai yra didžiulis informacijos kiekis, kuris padeda tiek procese, tiek tai yra pradžia tolimesniam pastatų gyvavimo eksploatavimui. Iš tikrųjų, iš to, ką girdžiu, ar ne, tai lyg tai skamba kaip neblogas pagalbininkas, ar ne, namuose ir statant biurus. Tai lyg tai girdžiu, ar ne, kad tai yra didelė pagalba įmonės procesuose, ar ne? Be abejo, bet kaip ir aš minėjau, iš principo mes šnekam apie smart skaitmenizuotus sprendinius su dalinai jau įsijungiančiu dirbtiniu intelektu, bet to intelekto yra dar labai labai nedaug. Aš gal šiek tiek įsiterpsiu, reiškia, Rimantas paminėjo ir čia dabar vardino, tokia programa, buvo 8 programos. Tai kai bus dirbtinis intelektas, tai tos programos automatiškai keisis tarpusavį duomenimis ir jūs jau gausit gerokai apdorotą rezultatą. Tai teisingai, ką ir paminėjo, mes visi esam dabar užuomazgos stadijoje, kas iš to išsivystys, bet būtent viskas tas eis į patogumą, į greitį ir kur žmogus bus tas operatorius, kuris priiminės galbūt galutinį sprendimą, o smulkesnius priiminės jau dirbtinis intelektas ir galės skirti savo laiką gerokai produktyviau naudoti. Ačiū, Ramandai, jūs kaip nujausdamas perėmėte stafetės lazdelę, aš kaip tik ir norėjau jūsų paklausti. Na, mes auditorijai pažadėjom panagrinėti tą klausimą, ar ne? Tikrai vis tiek dabar liktai viskas skamba, kad čia taip paprasta, realu, žemiška, ar ne, bet žmonės turi kartais baimių, bet kokiai naujai galingai technologijai ateinantį pasaulį, ar ne? Tai jūs dabar kaip kuriantis, diegiantis tas sistemas ir technologijas, jums ir būtų klausimas, ar ne, ar mes ten turim dabar kažko bijoti, ar tai yra tik tai viena didžiulė galimybė, vat kaip yra iš tikrųjų? Čia man. Tai iš tikrųjų baimė ne visą laiką yra blogas dalykas, jinai skatina mąstymą, dažnai ir greitą mąstymą. Tai iš tikrųjų tos baimės, kad jos yra, jos verčia užduoti klausimus ir rasti juos atsakymus. Tai tikrai per paskutinius metus, dabar kai čia išsilieja bendra visuomenė ta informacija, ChatGPT ir panaši, ir visi pradėjo galvoti, kad staiga atsirado tas dirbtinis intelektas, nors jis iš tikrųjų jau buvo. Tai baimių atsirado. Dalis jų yra pagristas, dalis yra nepagristas, bet tai galbūt net nesusiję su konkrečiai, su pastatu ar panašiai, su duomenų panaudojimu. Tai yra esminis dalykas ir taip ir teisininkai čia labai turės daug padirbėti, bet jeigu mes neteisingai naudosim neatvirai, neskaidriai tos duomenys, tai pavojai yra labai dideli. Jeigu mes kalbam apie tą patį valdymą balsu, kas yra sekantis, sakykime, etapas po telefono, mygtukų ir panašiai, o jis yra irgi tarpinis, nes dar toliau bus mintis ir kiti dalykai. Tai valdymas balsu kelia labai daug klausimų, kadangi bent jau dabartinės tos masiškai paplitusios sistemos, Alexa, Google Home, Siri, jos yra prijungtos prie interneto. Tai yra tiesiogiai mikrofonas įjungtas į internetą. Tai va, tų duomenų panaudojimo baimė, kad galbūt privatus duomenys jūsų nukeliaus kažkur tai ir bus panaudoti prieš jūs, ar dėl jūsų, čia jau filosofinis klausimas, yra, matyt, didžioji. Antra baimė yra, ar tai pagrįsta, tai yra nuo tų įmonių, kurios valdo duomenys patikimumo. Ta galima vėlgi įstatymais ir kažkokiais dalykais riboti, bet ne absoliučiai. Kita baimė, kuri yra galbūt dar ankstesnė, nes jinai atsirado dar iki atsirandantiem balso asistentam ir panašiai, tai yra, kad tas išmanus namas išprotės. Visi mes matėm, reiškiasi, ir filmų visokių, ir knygų galbūt skaitėm, kur perima valdymą, išmanus namas nebeišleidžia manęs ten ir panašiai, kol aš neparašysiu gražiai ir dar kaip nors. Tai iš tikrųjų pavojas toks būtų, jeigu tai būtų centralizuotos sistemos, kurios iš tikrųjų viskas sprendžia, bet mes dar toli
nuo to dalyko ir vėlgi visų mūsų užduotis matyti vystimąsi nukreipti tą kryptim, kad to neatsitiktų. Ir kas liečia dėl to išprotėjimo namo, kabutėse aišku, kad jis nepaklūsta komandom ar pats susikūrė kažką, tai apie tą problemą senai galvojo žmonės, nes pirmieji, kur buvo išmanus pastatai, jie buvo tokia sucentralizuota valdymo sistema, kur yra serveris, vienas serveris ir kuris viską valdo. Pažeidus tą serverį, įvairiai galima pažeisti serverį, mechaniškai, softiškai, bet kaip, visas tas pastatas iš tikrųjų tampa ne tai, kad neišmanus, bet pakankamai kvailas. Ir jau rankiniu būdu valdyti dažnai kai kurių procesų nebeįmanoma. Tai nuo to technologijos žengia toliau ir išskaidė tuos serverius ar priėmimo taškus į daugybę mažų, į tūkstančius mažų prietaisų, kurie atlieka tik tai savo funkciją. Tokiu būdu atsiranda saugumas. Tai va čia tokie dalykai iš baimių kažkokių tai. Aš matau, kad turim klausimą būtent, ar būtų galima tada mikrofoną? Būtent, kaip tik aš čia užsi su pavadinimu. Labą dieną. Klausant jūsų diskusijos, automatiškai kilo klausimas. Vat neseniai buvo saulė išmetė didelį bliksnį. Nukrito į kitą pusę, jeigu būtų žemės, būtume į akmens amžių nukeliavę. Ir vadovais turite išmanę sistemą, atsitinka tokia bėda, galite išskaidyti, kiek norite serverių. Viskas sudega. Ir jūs, pavyzdžiui, kažkokiai esat procedūrai specifiniai, kažkur užsidarę kažkokią kamerą, dar kažką darot, jūs galite mirti. Taip, bet jeigu aš jau miriau, man tos išmanės sistemos ir nebereikalingos. Tai čia vienas dalykas. Bet jūs rizikuoja žmonių sveikata? Jau aš miriau, tai nebe sveikata man įdomi. Bet tas beje klausimas šiek tiek gal žemesnių lygių yra keliamas ganėtinai dažnai. Nu, to pačio saugumo maitinimo, kas atsitiks, jeigu dinks elektra ir štaiga jūsų išmanus pastatas ar išmanus būtas ar namas, nu, tampa visiškai lyg ir nevaldomo. Tai pirmas atsakymas būtų toks, kad tiek išmanus, tiek paprastas namas ar pastatas be elektros lygiai tokiai pačiai būsenoje atsiduria. Bet išmanus pastatas turi daugiau šansų išgyventi, kadangi jau projektuojant jį ir apie tas išmanės sistemas galvojant, visą laiką galvojama apie rezervinį maitinimą, apie tai, kaip jis pasileidžia ir jis pasileidžia nebukai maitindamas visą pastatą, o maitina tik tai, sakykime, gyvybinės sistemas, kurios būtinos, tuos pačius serverius ir atjunginėja pamažu tas sistemas, kurios naudoja per daug energijos tam, kad išsaugoti pagrindinės. Tai be kažkokios automatikos ir be dirbtinio intelekto tas neįmanoma. Tai, o tokių stichinių katastrofų metu, tai žinoma, visi mes būsim pažeisti lygiai taip pat matyt, arba gal su išmanių namų šiek tiek mažiau, bet nuo tos katastrofos dydžio priklauso. Vis tik tai išmanios sistemos ir ypač pajungus tą dirbtinį intelektą, aš tikiu, kad turės žymiai daugiau galimybių išgyventi, nes jos turės galimybę dinamiškai priimti sprendimus. Čia mes dar kažkiek prieš tai esam diskutavę. Nu, tas pats gaisras pastate. Jeigu tai yra išmanus pastatas su dirbtiniu intelektu, tai jis dinamiškai plintant tam gaisrui galės rasti geresnius evakuacijos kelius, kurie yra neužkimšti dabartinių žmonių, kurie dar nedega ir panašiai. Jeigu tai yra paprasta sistema, jinai veiks pagal tą seną algoritmą. Vieną neprisitaikanti. Tai dirbtinis intelektas gali leisti dinamiškus veiksmus. Tikriausiai papildant šiek tiek tiesiog atsakymą, kad tikriausiai visos industrijos ar ne, ir visos mūsų gyvenimo sritis, nuo medicinos įrašų iki finansų, absoliučiai vis tiek dabar viskas bus elektroninė erdvė, ar ne? Tai jeigu jau taip nutiktų, kaip nedaug dėvę išpranašavot, tai jau būtų blogai, tikrai. Tai jau būtų platesnė tema. Tai tikriausiai čia kūrėjams yra iššūkis vat, ateities kūrėjams, kaip apsisaugot nuo tokių globalių, ar ne? Ir kaip apsaugot visą tą mūsų galima, daugelį dalykų galima numatyti, ne viską. Numatant, tai yra projektavimas, tai yra tie skaitmenizavimas, tai ir padeda išvengti to dalyko arba sumažinti pasekmes. Girdžiu dar komentarų kažkur, tai iš išorės kažkas komentuoja. Tai
Vienas labai, manau, praktinis dalykas, ar ne, tikriausiai, ne visi vienodai turėjo galimybę pačiupinėtas iš manęs sistemas ir pažiūrėti, kaip jos gali būti vienam kontekste naudojamas kitam kontekste. Tai iš tikrųjų, Raimundas ir Jung biuras turi nuostabų šaurumą, kur mes patys važiavom inovacijų bendruomenę stebėti, žiūrėti, bandytis. Tai tikrai labai kviečiu pasidomėti galimybę ten apsilankyti. Tai yra nuostabi patirtis, ar planuojant savo naują būstą, ar tiesiog dėl bendro išprusimo. Ten galite pamatyti, kaip iš tikrųjų tos sistemos veikia, kaip jos sujungtos tarpusavį, ką ten galima valdyti balsu ir panašiai ir panašiai. Tai yra labai toks puikus žingsnis susipažinti su tuo, jeigu tai iš tikrųjų yra kiekvienam įdomu. Ir tai yra dabartis, tai ne ateitis. Mes rodom tas, kas realiai įgyvendinama, kas galima padaryti, bet nebūtina kopijuoti, galima kurti kitaip. Tai labai ačiū, Raimundai. Tai tęsiant toliau, tikriausiai mes čia galim visi labai, viskas atrodo, gali atrodyti labai gerai, bet dažniausiai tol, kol nenuini pas teisininkus, teisininkus sako, palauk, čia iš tikrųjų ir čia kažkokie roadblockai, tai Aurelija, kaip yra iš tikrųjų, ar mes čia ne per daug fantazuojam, ar mes galime eiti šitą kryptim, taip, koks būtų jūsų iš teisinės pusės? Taip. Aš visą laiką sakiau, kad mano darbas yra matyti rizikas, jūsų darbas yra matyti galimybės. Tai mano rizikų matymas neturi užmušti tos galimybių dalies, ar ne? Aš turiu tiesiog gebėti įvardinti, kur mes jas turim ir rasti būdų, kaip suvaldyti rizikas keliamas kažkas. Tai tokios utopijos, kad mes sustabdysim dirbtinio intelekto vystymąsi, turbūt mes neturėtumėm net apie tai galvoti, nes mes galim bandyti stabdyti, galim netgi ir statymus ir draudimus kažkokius priimti, bet nesustos, nes tai yra tiek patogu, tiek efektyvu, tiek įdomu galų gale žmonėm, kad mums belieka tik tai ieškoti būdų susireguliuoti. Tai ką mes čia dabar turim, dėl tokį teisinį iššūkį, ar ne? Nes taip eina technologijos greitai, kad teisė nespėja, mes neturim realaus reglamentavimo ir tikėtina, kad viskas lieka, daug labai atsakomybės verslui perdodama. Verslui arba tam pačiam naudotojui, ar ne? Tu pats turi įsivertinti, ar čia saugu ar nesaugu. Tai truputėlį Raimundas buvo užsiminęs. Jeigu tu bijai, tikrink savo tiekėją, ar ne? Iš kur tu pirksite? Ar norim dabar mes įsileisti kinietišką produktą? Klausimas. Nes ten rizikų daugiau turbūt, ar ne? Jeigu mes galvojam apie kažkokį ten įsileidimą technologijos, kuri ypač invazyvi, tai pagalvokim, gal pasitikrinkim, ar čia okei, ar ne okei. Dalį technologijų mes galim atjungti nuo interneto, kad nebūtų to nuolatinio sekimo, ar ne? Tai va tokios tos rizikos yra. Tas rizikų valdymas. Tai ką teisininkai čia gali padaryti? Sudėti viską į vieną vietą, aiškiai pasakyti, kas tikėtina, kad yra negerai ir patarti, kur čia galim susireguliuoti kitaip. Dar papildysiu iš technologijos pusės apie tą saugumą. Bet kuris saugumas, čia prieš tai buvo panelis apie krašto apsaugą ir dirbtinį intelektą ir panašiai, ir mes matėm, kad tas dirbtinis intelektas ateityvės mūšius ir panašiai, tai mes kalbam apie pastatus, mes esam gerokai žemesniam lygi. Bet didžioji dalis aplink esančių žmonių, klientų, jie nesusimasto apie saugumą. Taip jau yra. Apie šitą bent jau lygio saugumą. Mūsų parduotuvės, internetas pilnas išmanių prietaisų, netgi kiekvienas mūsų nusipirktas prietaisas, nežinau, virdulys, skalbimo mašina, televizorius, viskas yra išmanu ir viskas beveik jungiama į internetą. Tai kas liečia tą išmanų pastatą, didžiulį pastatą, pavyzdžiui, įsivaizduokim, kad jį padarė labai profesionaliai komanda, suprojektavo nuo pat pradžių, paleido, saugumą užtikrino kaip bankinės technologijas, viskas puikiai funkcionuoja. Bet vienas iš žmonių atsinešė į ofisą savo arbatinuką, ar ten tosterį, reiškiasi, nes jis kitaip maitinasi ir jisai nori, reiškiasi, pats pasigaminti. Kuris, jungiant prie rozetės, iškart paprašė Wi-Fi pasvardą, slaptažodžią, reiškiasi, jis paklausė pas savo kolegas, arba galbūt netgi žinojo, suvedė tą, ir tas didžiulis pastatas turi va didžio skylę saugume. Tai todėl, kad tas tosteris, ar kas jis ten bebuvo, jisai nusintė tos duomenys į kinišką serverį, beveik visi pigūs daiktai prijungti prie interneto serveriai duomenys laiko tenai arba kitoje Azijos šalyje, bet kurioje atveju nekontroliuojamos.
Kaip tai bus panaudota, kam bus panaudota, jau yra didžiulis klausimas. Ir čia prieš tai kariniai temoje buvo kalba apie tai, kad buvo vienu metu internetas visiškai užlaužtas dėl DDoS atakos, kai milijonai skrusdintuvų, virdulių, skalbimo mašinų atakavo Amazon ir panašiai esančius serverius, neatakavo, jos tiesiog siuntė užklausą. Bet kai tai buvo milijonas įrenginių, kurie gavo komandą, tai paguldė visus tos puslapius. Tai atitinkamai kibernetinis tas saugumas išmaniam namui yra dar didesnis iššūkis ir jį tikrai visi turi atkreipti dėmesį. Įstatymai, rekomendacijos, bet ir technologinės sistemos labai svarbu. Čia mes su kolegom papildysiu diskutavom, kad ar dabar jau yra laikas dirbtiniam intelektui. Tai turbūt dabar laikas jį mokyti, ką girdžiu irgi kolegos. Patie mokintis su juo draugauti. Ir patie mokintis kartu su juo draugauti. Tai tie algoritmai turbūt vieni dabar iš statinio auga į patarinčius. Ir mūsų užduotis tuose patarimuose turbūt surasti, kaip išmokyti, nes žmonės daro klaidas, tada yra žmogaus klaida, ne? O jeigu darys dirbtinis intelektas kompiuteris, tai kompiuterio klaida tai greuna gyvenimus. Ir ta baime, aišku, yra didelė ir pritaikymas jo dabartiniai fazijai, testavimas, žiūrėjimas ir bandymas kartu, kaip Raimundas sako, aukti, tobulėti ir jį tobulinti, kad va tokių eidingus elektroj susinaikinimų savaime neatsirastų. Ir įvesti tokį algoritmą ir žiūrėti, kad gali atsitikti, kad bus taip ir taip, ir kaip tada elgtis ir padėti kartu aukti ir tom technologijom. Tai toks įdomus laikotarpis. Tikrai, ir plėtojant jūsų mintį, Vytautė, tai vis dėlto, ar ne, va, tarp tos grėsmės ir galimybės, tai va, kur esat kaip įmonė, ar ne, ir ar ten mato daugiau grėsmių, ar daugiau galimybių vis dėlto, jeigu taip truputį plačiau? Čia klausė, prieš tai buvusiai diskusijai kalbėjom apie tai, ko nori klientai, ne? Tai turim savo biuro parkuose virš 1500 klientų, jeigu taip bendrai visą Technopolį paėmus. Ir labai gerai mūsų marketingo vadovas sakė, jeigu Henry Fordą, kai klausė, ko nori žmonės, jis būtų daręs arklį dar vieną, tai turbūt niekada automobilių dar neturėtume, arba būtume turėję daug vėliau. Tai žmonės turbūt nenorėtų dirbtinio intelekto. Ir klientai, kai kalba, taip, jie nori patogumo, jie nori gražių biurų, jie nori efektyviai išplanuotų biurų taupyti. Labai smagu, kad nori tvarumo šiai dienai. Turbūt visą tai pasiekti judant be dirbtinio intelekto būtų daug sunkiau ir užtruktų daug ilgiau. Tai šiandieninis pritaikymas neišvengiamas, tiesiog tos technologijos svarbu, kad susidraugautų ir sprendimai judėtų taip, kaip, kad galėtume jos vis dar valdyti kažkokią dalimi. Ir kažkada atsiras turbūt ta diena, kai nebereik žmogui spausti mygtuko patvirtinant siūlomą algoritmą arba sprendimą. Tai mažuosius sprendimus ir dabar nereikia, bet ateityje tikrai nereikės. Bet aš irgi už tai, kad čia yra didžiulės galimybės. Ir tai yra tam tikro lygio vėl revoliucija, kuri panašiai galbūt atsitiko ten tam tikrose pramonės dalyse, nu, kaip atsirado telefonai su touch funkcija arba plokšti televizoriai. Ir tie, kas nespėjo į tą traukinį arba pavėlavo ir pamojavo jam tik tai, tie mirė, kalbant apie verslo įmonės. Tai dabar jau tas traukinys bėgėjasi, jis dar galbūt jau iš pirmos stotelės išvažiavo, nes yra šalių pažengusi toliau, bet toli gražu dar mes nesam paskutiniam vagonė ir dar galim visi iššokti sėkmingai ir daugelio atveju ir darom, mes viena iš pažangesnių šalių. Tai tikrai va, to labai ir norėtųsi, kad neužsisėdėti. Aš dar papildysiu, per COVID-ą turbūt labai gerai pasimatė, kaip tos technologijos gali būti greitai vystomos, esant didžiulį poreikį. Ir niekas neįsivaizdavo, kad gali būti skanuojama temperatūra einant ir atsekamas kiekis žmonių pastatuose. Atsirado turbūt per savaitę, jeigu gerai atsimenu, ar gal netgi trumpiau. Tai visi tie varikliai tikrai yra įmanomi ir manau, kad neišvengiamai tobulėjimas šiai dienai pastatuose beveik visur yra, manau, tas apribojimai, žiūrėjimas, stebėjimas, įvažiavimas, matymas, tai duomenų kiekiai yra didžiuliai, jie daugumoje vis tiek yra elektroninėme formate, tai toliau belieka visas technologijas įgalinti.
Tai tikriausiai galima suprasti, kad biurai ateity tik išmanės, kad stabdžių ten tikriausiai nėra, ar ne, kažkur kas galėtų ar norėtų nuspausti. Aišku, kad... yra. Na, ta, iki protingo. Labai geras pavyzdys buvo, man atrodo, Madison Square Garden stadionas į praėjimo kontrolę instaliavo dirbtinį intelektą ir sakė, neleiskit žmonių, kurie yra priešiški įmonė mūsų. Tai neįleido kitos įmonės, kuri padavė ieškinį prieš jų įmonę visų darbuotojų įeiti į varžybas. Ar jie tikrai priešiški, nežinau, bet jis taip nusprendė, kadangi nebuvo žmogus, kuris sakė, ne, jis ne priešas, tai visur neįleido. Tai buvo pasipiktinimas ir daugybė prieš ieškinių po to. Tai toks geras pavyzdys, bet turbūt ta kompiuterio klaida šituo atveju tokia realistiška gavosi. Žmogus, jeigu būtų tai padaręs, kitaip turbūt žiūrėtume teisingai. Turbūt iš tokių anekdotinių situacijų galima daug, daug mokytis, ar ne, ir tikėtis, kad jau nebus ateity. Rimantai. Aš tai sakyčiau, kad visų pirma reikia nepamiršti, kad išmanus sprendimai jie kainuoja papildomai, tikrai kainuoja. Dirbtinio intelekto sprendimai jie dar daugiau kainuoja. Ir čia... O jų nenaudojimas dar daugiau kainuoja? Bet čia truputį mes šnekam, pradedam nuo žmogaus. Sakėjome, įmonės jos eina, jos į priekį, jos neturi galimybių sustot, nes jeigu tu sustosi, tave aplenks. Tu turi judėti į priekį, bet visada yra klausimas, kiek eiti, kokiais žingsniais. Nes vis tiek tai tam, kad stačio galvą pasileisi, tai gero tikrai nebus. Reikia sistemiškai, struktūriškai po truputį eiti tą linkmę. Ir labai žinoti tą ribą, kiek atiduoti dirbtiniam intelektui, kiek ne. Ir pirmiausia, šnekant vėlgi, jeigu mes kalbam apie individualizuotus sprendimus, išmanus pritaikytus, individualizuotus konkrečiam žmogui, aš ateinu. Aš būnu namuose, man atsikeliu iš ryto, mane stebi dirbtinis intelektas, jis žino, kad po tam tikro, ten po 15 minučių man turi būti kava paruošta, ten pusryčiai, ten aš po tiek laiko tą darysiu, žino mano dienotvarkę. Remdamės visą tą informaciją, priima sprendimus. Lygiai taip pat ir biure. Individualizuoti. Ką tai reiškia individualizuoti? Nu, vienas žmogus temperatūrą mėgsta, kad biure būtų 20 laipsnių, kitas 25. Jeigu sėdi toj pačioj erdvėj, nepritaikomas dalykas, reiškia kažkokie kompromisai. Arba persodinimas žmonių kažkaip tai taip, kad vienoje vietoje sėdėtų tie, kurie mėgsta vėsiau, kitur, kur mėgsta šilčiau. Bet tai ką tai reiškia? Tai reiškia pakankamai daug informacijos rinkimo apie kiekvieną žmogų ir tos informacijos saugojimo, analizavimo. Tai vėlgi, kiek kiekvienas iš mūsų mes esam pasiruošę ir norim, kad ta informacija būtų renkama, saugoma ir prieinama. Ja, aš labai čia išgirdau vieną dalyką, kur Rimantas sakė, kad dirbtinis intelektas stebi jį namuose, gal nejaukų, bet reiškia ir stebi ir analizuoja rutiną. Man, nes tam tikri veiksmai dažniausiai kartojasi namuose. Tai yra labai dar viena perspektyvi ir tų išmanių namų sritis, kur tai bus panaudota ir jau naudojama. Ir tos rutinos stebėjimas tai yra mūsų seniorai. Visuomenė sensta. Daugybė žmonių lyg ir nori dar gyventi savarankiškai, bet dalies dalykų jie nebegali pasidaryti patys, negali kažkurių paslaugų gauti ir panašiai. Ir čia va, tas dirbtinis intelektas ir išmanus namai ar ten pastatai galėtų jiem gerokai pagelbėti likti ilgai savarankiškais, nes stebėdami tą rutiną be kamerų, dėl daviklių visokių ir panašiai, jie gali padaryti išvadą, galbūt tam senoliui atsitiko kažkas. Laikas bent jau paskambinti jam iš pagalbos centro, paklausti. O galbūt jau matosi pagal daviklius, kad jis yra nugriuvęs ar dar kažkas, tai jam laikas siūsti greitai. Beje, viena iš mūsų labai gerbiamų įmonių Lietuvoje, Teltonika ar daugybė kitų pasaulio įmonių gamina laikrodžius, kurie stebi sveikatą. Visi tie duomenės gali būti bendrauti su pastatu, su medicinos įstaigom, bet jeigu mes nepadarėm vienos mažo žingsnio, kartais būna tokia situacija. Ta apyrankė suprato, kad žmogų infarktas, jinai iškvietė greitąją. Viskas ok, greitoji atvažiavo, prie durų atsistojo ir stop.
nes durų niekas jam neatidaro. Tas senolis guli, jisai tiesiog neturi tam pajėgumų, o jeigu jau automatiškai iškvietė, reiškia, jis kito žmogaus šalia nebuvo. Tai vat reikia dar to sekančio žingsnio, kuris sujungtų tą medicinos įstaigą su ir teisiškai leistų atidaryti duris automatiškai. Tai vat tas dirbtinis intelektas gali surasti tas siauras vietas ir jas išspręsti arba parekomenduoti, kaip išspręsti. Dar papildysiu, kad statistikos galiu truputį. Tos paprastosios sistemos BMS išmaniaisiais sprendimais parengtos, jos prognozuojama, kad iki 28 metų tik 27% augs, čia Europą paėmus, o išmaniojo dirbtinių intelektų paremtos sistemos 56, tai yra dvigubai greičiau. Vadinasi, ateitis jau yra pakankamai toli, mes kalbam apie 5 metus į priekį tik tai. Man kilo viena mintis, vat, kai Rimantas paminėjo tai, kad sistemos gali mūsų ten stebėti, ar ne, ta žodis visą laiką sukuria kažkokią emociją. Aš manau, kad didesnio sekimo įrenginio, kurį mes visi turim savo kišenėse, tikriausiai jau nebebus gal išrasta, ar ne, tai išmanieji telefonai stebimos nuo A iki Z. Ir mes kažkaip visai pripratom ir mėgaujamės tais visais pranešimais tam tikrų laikų. Ir tai vat, iš tikrųjų skamba gal ir baisiai, aš pats galvoju, kažkaip skamba nejaukiai, ar ne, bet realiai mes labai labai tame komfortiškai gyvenam ir praktiškai tai įsiverčia į tokį. Nežinia, kur tai nueis, sunku pasakyti, bet kol kas liktai. Tas sėkimas, jisai nei baisiai, nei nebaisiai, jeigu man nieko prieš, kad ta informacija renkama, viskas tvarkoji. Mes turim turėti pasirinkimą. Ir kiekvienas žmogus nusprendžia. Tad, žinai, kuo tu labiau nori individualizuotų sprendimų, tuo tu turi daugiau apie save informacijos atiduoti. Čia matyt, mus gazdina ne pats stebėjimas kaip toks, ar ne, bet tai, kas, kur gali. Nu, tai duomenys jau yra surinkti, kur jie nukeliaus, ar ne? Tai mes čia labai gražų pavyzdį turėjome apie senolius. Viskas smagu, jeigu toks tikslas yra duomenų panaudojimo. Bet jeigu duris bus panaudotas plėšikui įeiti, kas irgi yra galima, nes kibernetinis saugumas, vėlgi mes apie tai šnekėjom, kažkas įsilaužė, priejo, imitavo infarktą, žodžiu, atsidarė duris. Tai mat, turbūt to bijom. Bet vėlgi negali turėti tokio gėrio, ir bijodamas jo nenaudoti, ar ne? Tai reikia būdą rasti kaip maksimaliai saugiai, ne 100%, bet daryti. Iš tiesų, aš manau, kad mes paėmėm labai platų spektrą ir paėmėm platų pakankamai kontekstą ir turim labai įvairią auditoriją. Tad būtų labai įdomu sužinoti, kas jums rūpi, ką mes galėtume tokio, ar galėtume kažką aktualių klausimų išspręsti, kažkokių ir atsakyti į tai, kas kirba galvoje. Nebijokit drąsiai, klauskit, tikrai nėra blogų klausimų. Prašom. Taip, labai įdomi diskusija, iš tikrųjų leidžia susimastyti, kaip čia pats aš reaguočiau, jeigu būtų tas dirbtinis intelektas visur, bet iš tikrųjų, kas liečia, kaip minėjo projektavimą, mediciną, teko būti vienam seminare Python programuotojų ir kitur jau tas dalykas taikoma, nustatant lygas įvairias ir panašiai, tai yra labai didelis pliusas, aišku, ir projektuojant, bet irgi vėlgi klausimas, ar ten 100% pasitikima yra tik tai ta sistema, kad nebūtų pas jų klaidų pridaroma, nes sistemos irgi klysta kartais. Tai, bet čia man kitas klausimas dabar tiesiog kilo dėl teisinio, sakėjai, požiūrį. Ateini, pavyzdžiui, dirbti į mane, ten yra sekimas, kaip, pavadinkim, sekimas, taip, stebi tavo pojūčius, tavo ten darbo vietą ir panašiai. Ir, pavyzdžiui, žmogus nenori, kad jis būtų sekamas. Kaip tada? Tada žmogus atsiduria ne į darbą, jis jau negali priimamas. Čia bet tokių niuansų, kaip įdomu. Taip, jeigu dideliam pasaulyje gyventumėm, tai prieš kiekvieną tokį technologinį rizikingą sprendimą įmonė turėtų pasidaryti poveikio duomenų apsaugai vertinimą. Šitoks teisinis, techninis pratimas, jis realus yra, jis yra daromas. Tai gal nelabai mes girdim, nes tai yra vidinis įmonės veiksmas. Tarkim, jeigu aš susigalvoju, labai paprastas dalykas pasakysiu, susigalvoju biometrinės spinas, ar ne, čia nieko bendro turbūt su dirbtiniu intelektu, bet buvo tokia mada užėjo, su pirštų atspaudais praeidinėjomisi. Tai įmonė gali naudoti šitą technologiją, bet jinai turi pasidaryti tą poveikį duomenų apsaugai vertinimą ir pasverti, kas yra svarbiau vis dėlto, privatumas ar ne. Tai tarkim, vėl, jeigu imti tą biometrinių spinų pavyzdį, aš galiu pasakyti taip, kad šiaip bendrai sakytumėm, kad ne, turi būti alternatyva, aš turiu galėti atsirakinti raktų kortelę ar dar kažko ir turėti tą biometrinę šitą
kita alternatyva atsirakinti piršto antspaudų, bet jeigu mes, tarkim, kalbam apie ligoninę ir operacinę arba prieimą prie ypač ten kažkokių vaistų brangių, jau ir tas vien tik piršto antspaudo suveiktų. Tai mes visur vertinam riziką, žiūrim, kas yra ok, kas ne ok, ir tada renkamės. Tai tarkim, jeigu įmonė labai invazyviai galvoja, kad mes dabar visus stebėsim ir jeigu aš tik matau, kad tu na, pradedi, nežinau, ieškoti internete darbo skelbimų ir tada iškart siunčiu pas tave į čerą, turbūt tai būtų ne ok. Bet vėlgi COVID-o atveju, kai mes matėm, kad stebėjo įmonės karšiavimą, Ir turbūt tą darbuotoją tada staigiai bandydavo kažkaip išvesti iš kolektyvo. Nu vėlgi, tai jau pasidaro ok. Tai žiūrim į tikslą ir vertinam, kur didesnė nauda yra, technologijai ar privatume. Visą laiką vertinsim. Ką dar gal irgi pridėsiu, tai kad nebėra, arba taip tendencija eina, ar ne, į reguliavimą, į teisės aktus, nebėra labai aiškių teisės aktų, kur pasakyta taip arba ne. Ar ne? Na, nebėra pasakoma, kad va šitoj aplinkoj tu gali statyti 3 aukštų pastatą ir nedaugiau, ar ne? Arba ten, nežinau, 18 metrų aukščio. Dabar yra sakoma taip, tu turi apsidairyti aplinkui, įsivertinti ir pažiūrėti, ar tas pastatas įsipaišys į aplinką. Ir tam jau verslui įmonėje uždedama našta įsivertinti. Tai taip principų lygiai yra reglamentuojama, taip asmens duomenės yra reglamentuojami, taip ECG klausimai yra reglamentuojami. Tas irgi dar garsus pasakymas, ar ne, taip pat bus reglamentuojamas ir dirbtinis intelektas, principų lygiai, nebus pasakyta, kad va tokią technologiją galima naudoti, tokios ne, bus pasakyta, kad su žmogaus teisėm turbūt suderinama technologija, ar ne, aš turiu žinoti, kas vyksta, aš turiu galimybę kontroliuoti. Ačiū labai, Aurelija. Aš manau, kad šiaip mūsų panelistam nėra nesakomų klausimų, labai smagu čia mes galėtume. Bet aš norėčiau gal truputį pamatyti tą bendrą tendenciją, ar ne, ką mes šiandien turim ypatingai po diskusijos, įdomu šito klausimo paklausti. Tai labai paprašyčiau sudalyvauti visų tokiam labai trumpoj sociologinėj apklausoj ir paprašysiu tiesiog padėti mums atsakyti šitą klausimą, apie kurį šiandien ir diskutavom. Tai tiesiog pakeliant ranką, ar ne, vienu ar kitu atveju. Tai kas iš mūsų visų, ar ne, dalyvaujančių šiandien čia, mano, kad dirbtinis intelektas namuose ir biure yra trukdis. Tai ar būtų, kas taip mano, drąsiai, sakykit, niekas. Atskirti klausimus, ar namuose, ar biure, ar ne. Bet jeigu bendrai tai paėmus, matau, kad kol kas rankų, ar iš vis nėra manančių, kad trukdis, ar ne. Gerai, tada, o ar yra manančių, kad dirbtinis intelektas tada būtų pagalbininkas biure ir darbe? Prašau, nu tai, nu tikrai tikėjos, kad bus bent jau ten, nežinau, 30-40, kaip praktiškai. Aš tokį juoką gal pasakysiu apie dirbtinį intelektą namuose. Šiaip jūs gyvenate dviese dažniausia, bet dabar jūs gyvensite trise. Į tą reikia atsižvelgti. Super. Tai apibendrinant, ar ne, norėčiau, gal aš tikrųjų dar net neapibendrinant, bet vieną dar tokį pavyzdį truputį, kai mes paėmėm kelias rytis, tai labai trumpai, Rimantai, kadangi tiesiog norėjau ir manau, kad tai vertinga man buvo, be galo įdomu iš jūsų išgirsti, kai ruošiamės diskusijai, tai jūs matėt dar vieną pavyzdį, ar ne, kur išmanios technologijos, dirbtinis intelektas gali nuėti dar vienu dideliu lygiu aukščiau, ar ne, tai būtent urbanistiniam. Tai jeigu galite tiesiog labai trumpai, bet iš vis kokios tos kito lygio galimybės yra? Čia galbūt daugiau susiję ir su pastatais ir bendrai, su valstybė, miesto valstybės lygio klausimais. Kai mes bendrai dar apie BIM technologijas aiškinomės ir dalyvavom Londone seminare, kam naudojamos tos technologijos būtent UK. Tai visa skaitmenizacija pas juos, turbūt UK yra viena iš tų šalių, kurioje toliausiai yra nuėję. Ir kalbant apie visą skaitmeninius miestus, skaitmeninės visas miesto sistemas, tai visų pirma, tai yra tikslas panaudoti modeliuojant ekstremalių situacijų valdymą, kas būtų, jeigu būtų, ir tame tarpe karo atveju, kas tuo metu atrodė toks na, sunkiai suvokiamas dalykas, bet šios dienos realijom, tai tas tikrai labai realu, nes tai yra kaupiama informacija ir analizuojama įvertinant visą infrastruktūrą. Tai yra vanduo, nuotekos, dujos, elektra, kūro talpyklos, viešas transportas, metro, gydymo įstaigos, jeigu yra kažkokios, tai dar oro uostai,
Absoliučiai visa ta informacija, kuri jinai aktuali ekstremalių ir karo situacijų atveju. Sumodeliuoti visas įmanomas situacijas, numatyti veiksmų planus, ką daryti, kokiais atvejais, kokius rajonus tai apimtų, kad detaliai suplanuoti visom institucijom veiksmus, kas ką turi daryti. Ačiū labai, Rimantai. Iš tikrųjų, tas pritaikymas, ar ne, jis daug platesnis, negu ne tik ekstremalių situacijų, ar ne, tiesiog apskritai planuojant mūsų miestus, kokie jie turėtų būti, visą socialinę infrastruktūrą, prognozuojant visokius demografinius pokyčius. Tai iš tikrųjų, tai labai daug įgalina planuoti, simuliuoti ir piešti tą ateitį ir modeliuoti, kur mes norim nueiti, ar ne. Tai labai norėčiau padėkoti visiems šiandien kantriai klausiusiems. Tema tikrai ne iš lengvųjų. Gal kažkam ir kažkurie terminai mažiau žinomi, ir procesai tam tikri kažkokie vidiniai suprantami daugiau ar mažiau, bet visi praėjom tokį tikrai nekilnojamo turto rinkos, kurioje mes visi funkcionuojam, ar ne, ar tai būtų namai ar biuras, mes visi esam jos dalyviai ir šiandien tikrai įlindom šiek tiek giliau, negu planuotume, sakykime, ne NT, ne nekilnojamo turto renginyje, bet manau, kad visi, nors kažkokią dalelytę, tikiuosi, naudos iš to išsinešė. Tai labai noriu dar kartą padėkoti mūsų panelistams. Tai su mumis šiandien buvo Vytautė Jonaitė, Technopolio paslaugų ir NT vadovė, Rimantas Glebauskas, JIT Lietuva administracijos vadovas ir valdybos narys, Aurelija Rutkauskaitė, Trinity Jurex advokatė ir partnerė, ir Raimondas Kurdenis, Jung Vilnius direktorius. Ir aš, Martinas, ir asociacijos PropTech Lietuva įkūrėjas ir vadovas, ir vat, pasinaudodamas šitą galimybę pabaigai, norėčiau palyginti dirbtinį intelektą ir dirbtinio intelekto revoliuciją su interneto revoliucija. Nes man taip atrodo, kad tas poveikis, kurį atneš dirbtinis intelektas, bus labai labai panašus, kokį pokytį visuomeniai ir civilizaciją atnešė internetas. Tai O pabaigai tokia labai paprasta žinutė būtent iš tų inovacijų kūrėjų, ar ne, iš startuolių pusės, iš inovatorių, tai kad bijomės čia ar džiaugiamės, vis tiek kol kas viskas yra mūsų rankose. Tai nuo to, ką mes dabar kursim ir darysim, tai turės poveikį po 10, 20, 30 metų. O dirbtinis intelektas ir tai, kas liečia būtent nekilnojamo turto rinkos sprendimus, mes kaip NT inovatorių bendruomenė matom kaip vieną apskritai didžiausių galimybių Lietuvai, kaip galim kurti globalius produktus visam pasauliui ir būtent iš čia kurti sekančias mega kompanijas. Tai kas irgi gali tapti Lietuvai labai didelį ekonomikos šaka. Tai šita optimistinė gaida, kadangi visi sutikom, kad dirbtinis intelektas visur yra puikus pagalbininkas. Ačiū Jums labai. Ačiū labai Lietuvos nekilnojamo turto plėtros asociacijai, Linai ir Mindaugui už šitą galimybę. Ir linkiu visiems puikiai praleisti likusį savaitgalį.